Mauzeris gali su manim nesutikti, bet aš skaitau, kad jis rado geras būdas atsikratyti žaliojo tilto skulptūrų. Nu, sako, kad niekas nenori remontuoti. Zuokas duoda pinigus, bet niekas neina nu kolukietės sijono perdažyti. Ne, tai kam perdažyti? Ar jūs matėt, kaip ukrainiečiai Lenino skulptūrą Kijeve sutvarkė? Perdažė? Ne, nu ko čia perdažė? Pagal seną rusišką tradiciją. Nugriaut, perdažyt ir išmest. Tai palaukit, Kijeve iki šiol stovėjo Leninas? Nu taip, vietinis Zuokas ten saugojo, perdažinėjo, ginčiuosi. Atėjo kazokai su kuvalda ir vyrio, pist, Lenino nebėra. Taip, kad mums iš tų kazokų dar mokintis ir dar kart mokintis. Tai reikia kviesti tuos kazokus į Vilnius ir baigsis to žalio tilto problema. Ir tų skulptūrų niekur tempt nereikia, tik sumėtė į nerį ir viso gero. Mintis, aišku, gera, bet matot, kazokus reikia prižiūrėti, kad jie zadno nenuverstų ir Žemaitės, ir to vamžio ant paupio, ne? Nes, nu, matot, tą valstietę ant žaliojo tilto Žemaitė ir tas vamzdis turi labai daug panašumų. O klausyk, o kodėl Malinauskas, vat jų į Grūto parką nepasijama? Malinauskas gudrus. Vat Zuokas suremontuos skulptūras, išdažys, išblizgys, iščiustys, visas rūdis iš užpakalio, iškrapštys. Vat tada Malinauskas palaukęs ir paimstas skulptūras. A gal mes davai jamam jas ir patys nugriaunam? Jamam nugriaunam. Bet sutarkim, kad valstietė atiteks man. Gerai? Nes man, nu, aš ją biškį, kaip sakant, nebejingas jai. Nes man lygiai tokia pat valstietė mane buvo, kai man 16, jai 36, dar žiniai uždarysi mane. Vienas darė manęs bukakę. Viską. Tai einam griauti? Prisiminimai.